Rungtynių pusėje nuskambėjo įgarsintas jūsų taimautas, kai bandot užvesti komandą. Kaip galvojat, kodėl galėjo komanda ateiti nenusiteikus tokiam rungtynėms? Nepasakyčiau, kad nenusiteikus. Visi tiek pirminiai klausimai, tiek tam, nu, kaip čia jums paaiškinti. Aštuntoką žaidė prieš devintoką, prieš dešimtoką. Na, esat mokykloje kovėsi prieš dešimtoką. Aš esu, kartais pavykdavo, kartais negaudavo nuo dešimtoko pamokų. Taip kad mes irgi bandėm žaisti lygiai su to dešimtoku. Ir nemanyčiau, kad nusiteikė blogi sprendimai, kur reikėjo draivinti, metėm tritaškius, kur reikėjo takuoti, per daug anksti sugaudom kamuolį. Aš manyčiau, kad labiau patirtis ir psichologiniai dalykai negu kažkoks išgąstis, bet nenusiteikimas. Serija be abejo 0-3.